Įmuš tai šitą suknelę vieną. Mama! Ką? Pamasteris nukrito. Praleis. Pažiūrėkit, vaikai. Sveiki. Pradeda savo prancūzijos vlogą ir kuo jis prasideda, tai nuo daiktų pakavimo. Susirašiau pirmiausia sąrašą ilgiausia, ko man reikia paimti ir kiek. Kadangi išvažiuojam ne vienai dienai, kaip sakant, tai reikia suplanuoti, susidėlioti ir viską jūs paskui, jeigu pamatysit, kas kaip ir kodėl. Tai tiesiog pasižiūrėjau, kiek kokios avalynės, palaidinių, ten džemperių ar kažko ir kosmetikos. Ir dabar pabandysiu jums parodyti šitą betvarkę, kuri čia yra. Ir paaiškinsiu, ką imu, ko neimu ir taip toliau. Tai suku kamerą ir rodu. Tai pirmiausia, čia yra ne mano, čia dar nedėta. Čia sudėjau vaistus, kokius vaistus. Turim 4 rankinius bagažus ir vieną va štokį, tokį, ne, 5 rankinius bagažus ir vieną štai tokį didelį lagaminą. Tai čia sudėjau visokius vaistus, pleistriukus, ten visokius nuo įkandimo, nu, žodžiu, pirmą pagalbą. Štai tokia vaistinėlė, nu, uždarysiu po to. Tada pasiėmiau 2 knygas paskaitymai tenai. Be plano ir augant kainai, čia aiščio daiktas tokį nusipirko Decathlon ant veido, kadangi eisim į kalnus, tai ši nusprendė, kad čia jam labai svarbus dalykas. Kol kas šitų nededu, nes aš tai tikriausiai važiuosim, važiuoja su manim šitas mano džemperis, tiesiog kažkur pasivaikščioti ir galbūt net namuose imu šitas basutės, šitie kedai, antras nukritęs ant žemės. Bandžiau ieškoti timpas, kokias turiu ir nerandu normalių timpų, tai atsargiai pasidėjau šitas. Jeigu dar rasiu kažką, tai paimsiu kitas, kaip sakant, bent jau, kad užsifiksuot, kad geriau, nes man būna, jeigu padedu į šoną, tada išvažiuoti, tai gaunas taip, kaip gaunas. Kitas dalykas, kad čia yra toksai vat, daiktelis, tai yra apatiniai, tai yra suskaičiavau, kiek reikia kojinių, maudimukas, apatiniai, naktiniai. Na, žodžiu, visi tie dalykėliai, ką, kaip sakant, prie kūno arčiausiai. Imu štai šitą suknelę vieną, striukę. Galvoju, kokią šią striukę turiu, ką aš čia galiu imti ir panašiai. Tai, nu, manau, šitą tik tai reikės praskalbti, nes padėdama galvoju, supakuosiu, radau kažkokias dėmelės, tai bandysiu praskalbti. Mano rankinis bagažas bus štai tokia kuprinė. Čia jau įdėjau savo kosmetinę. Kosmetinė yra, žodžiu, kadangi vyrui buvo prieš tai dingęs lagaminas, jis jau nedingęs, o neatskrido ten 3 dienas gyveno iš to, kas buvo rankiniam bagažui, tai aš galvoju, vienam yra viena, o kai mes skrendam keliese, tai bent tokius minimalius dalykus, tai vaikai įsidės irgi dantų šepetukus su savim. Paėmiau dantų pastą, Carmex'ą, čia yra nu, vatukai, kremas veidui, rankų kremas, micelių skystis, lešių indelis ir šampūnas. Aišku, reikėtų šepetėlį atskirti, tas kietas šampūnas, žodžiu. Tai va toks tai dalykas ir čia jau įdėjau knygą, labai į temą, prancūzijų paslaptį, žodžiu. Pirkau mamų mugiai. Tai va tokie dalykai na, iš čia. Taip, tada, ką susiplanavau dar imti, tai imu šitos bridžius iš Decathlonų, šitos šortus iš Decathlonų, juodus šortus, vieną tokią palaidinę lengvą ilgom rankovėm, tada, kiek aš čia, 4, 5 smaikutės trumpom rankovėm, tai kaip minėjau, tą suknelę, apatiniai, paprasti džinsai. Taip, ir čia paimu nuo saulės prieš saulę, po saulės. Evitai būtinai reikia šitą kremą naudoti, tai imam kremą. Batą tokią imsiu, kad nevežioti pirmyn atgal tos murzinos. Tada, nežinau, iš tikrųjų, čia pas mane matosi sąrašas. Nežinau, iš tikrųjų, niekad vaistų nesu taip vežusis, bet galvo paimsiu nuo temperatūros nosiai. Tada įsipylio losjonas šią nosinės vaikišką dantų pastą ir dušo gėlis. Taip, tada vežuosiu šitą. Aš nežinau, aš kažkodėl buvau girdėjusi, kad yra toksai, kad šitų negalima suspausti oro vežti lėktuvų, bet man kažkas kažkaip sako, kad nėra draudžiama. Nu, tai aš nežinau. Pas mus kieme vaikai šaudo, o žaisliniai šautuvais, tai jausmas nelabai koksai. Tada antiperspirantą šitą imu. Prausiklis įsidėjau į tokį kremo dėžutę, įsidėjau kūno kremo. Pasiėmė tokią kempinę praustis ir dar kažkokią aš ten įsidėjau, kad žodžiu, nu, bent jau kažkas būtų. Galima iš bėdos palikti, šitos nemėgstam, tai manau taip ir bus.
Taip, tada kas čia dar yra? Čia yra kažkokie mėginėliai Brigitai, kaukė, ai, plaukų vaškas, servetėlės, kvepalai, tada. Nu, va tokie visokie dalykiukai. Tai va, žodžiu, bandau dėliotis, rūšiuotis ir nežinau, kaip man gaunasi. Iš tikrųjų, reikia žiūrėti, sakau, paimsiu tokį komplekčiuką, kad būtų jeigu ką, kad turėčiau bent kažkokių rūbų, kaip sakant, su savim. Dar su manim skrenda kompiuteris, iš tikrųjų gaunasi, kad teks skraidintis net tris kompiuterius dėl tam tikrų priežasčių. Tai nežinau, kaip mes išdėliosim viską ir ta prasme, telefonai, kompiuteriai, visokie dalykai, jau vien tai, kiek sudaro ir svorio ir viso ko. Tai va, tai nežinau. Reikia, kadangi nuskrisim vėlai, reikia dar pagalvoti apie tokį dalyką, kad mums vakarienė kaip ir parūpins, bet pusryčiam turim, aš manau, gal aktyviąją košę nusipirksim, kad bent jau, ta prasme, būtų, kol atsikelsim, nes mes ne viešbutyje būsim, tai tiesiog, kad, na, užsipilti ir turėti, o tada jau mes nueisim į parduotuvę, ten sakė, netoli yra ir apsipirksim. Čia, tarp kitko, pas mane yra nuo praeito savaitgalio darbo kažkur taip įsivažiavau, mėlynę užsidirbau, jau dabar labai gražiai atrodo, prieš tai vos ne juoda buvo. Tai va, tai atrodo tiek to dėjimosi. Aišku, dar važiuos mano kamera, visokių dalykų ten prie kameros ir panašiai. Imsiu šitą savo mažutę, mažutę gražutę. Net ir su šitu štatyvu, manau, imsiu. Ir visus ten jos laikiklius, visokius kokius. Nu, ne visus, iš tikrųjų, vandeninio neimsiu, nes nu, nemanau, kad aš ten vandenį kažką darysiu, bet to neturiu apsaugos, tik tai tą, kad išmestų, nenuskęstų. Kažką numečiau. Tai va, tai einu pakuotis toliau ir čia, kaip sakiau, čia yra tik mano daiktai, tada eisiu peržiūrėti, ką vaikai susidėjo, bandyti rikiuoti, žiūrėti, nes sakau, laukiam dar neatsakymo siuntinio, dar Brigitai turi ateiti kelnes ir šortai, jis neturi tik džinsus, tikrai su džinsais bus per karšta ir kas dar, nežinau. Vaikam irgi reikia peržiūrėti, ko mes turim ir ko ne. Tai va, tai čia kol kas ir baigiu, nežinau, kas bus kitam kadre. Liko iki mūsų išvažiavimo iš namų mažiau nei. Nes mažiau nei valanda. O su daugiau negu pusvalandis. Tai va, sėdžiu, stresuoju. Nežinau ko, bet nežinau. Man kažkodėl atrodo, kaip ten mes praeisim tuos oro uostus, kaip ten kas. Ir užsidėjom džinsus, yra be proto karšta, bet. Ta prasme. Galvoju, ar čia geras sprendimas? Nu, gal, okei. Okay. Tai va, tai. Kažkaip taip. Šiaip lagaminai supakuoti, čia dar persižiūrėjau, kas kaip ką imu, ką ne. Toksai jau, kai sakant, generalinis pasitikrinimas. Labai man pravertė šitą Beauty Box'o kosmetinė. Šito fantastiko kažkada rodžiau, kur galvojau, tikrai labai smagu, kad jinai permatoma iš abiejų pusių. Tai susikroviau. Dar pamačiau dantų šepetuką, reikia paklausti, ar vaikai visi įsidėjo, nes dėjosi patys savo. Tai va, ir čia sudėjau tokius visus dalykėlius, ką reikia, nu, kas kreminiai, ką reikės parodyti. Tai va, ir mūsų skrydis yra už, nežinau, kiek valandų, ta prasme, man galva visiškai nebedirba. Dar iš tikrųjų rūbai baigė džiovintis ir viskas, kviečiam taksi ir važiuojame į oro uostą. Tai manau, parodysiu, kas ir kaip toliau, ir kas čia bus, ir kur mes būsim, ir kaip mes būsim, ir laukia toks didelis nuotykis, kad. Ohoho. Ką čia darot? Lėktuvas nutrenkė debesį ir jis dabar krenta į žemę. Kaip baisu. Kelionė, viskas. Tai va, pagaliau nusileidom Prancūzijoje, Lione, važiuojam dar mums 100 su trupučiu kilometrų į kitos vietos, kur gyvensim. Brigita labai iš kampo piktai žiūri į mane.
Tai va, tai kaip ir sakiau ką tik, kad pirmas įspūdis labai keistas, bent jau čia, dabar matai, horizonte matosi kalnai ir tas yra fainai, bet aš spėjau, kad čia aš dar net nematau to viso, kas bus toliau, tai va, bet kas kliūva, tai yra netgi kolonos tokios, vat ženklų, yra labai tokios nejaukos kampuotos ir aš sakau, nu, bet pirmas įspūdis, kad yra nejauku. Tai aš vat toje apsuksiu ir parodysiu, kad suprastumėte apie ką kalbu. Pažiūrėkit pro langą. Jo, įvažiuosim. Esu orvidins. Tu žiūrėk į priekį. Žiūrėkit į priekį, į kalną tu įvažiuosim. Matau. Oh my god. Pažiūrėkit, vaikai. Mes tikrai atsitų kalną neuslėpsim. Aš čia jau. Šitam kalne va ten. O, blin. Kaip atrodys mūsų namai keletą pastarojo laiko? Čia nuėjimai einam pirmiausia. Ten kur ponai plėsti nevaikšto, spinta. Tada palačiukas. Au, dušas. Labą dieną. Aš jau nu, žiūrėkit kur. O čia jau mėgos stėtėsi. Čia jau spinta. Šai, čia kaimynai, nedaryk. Ir ten labai girdisi, šiek, čia mūsų spinta. Einam. Čia pat mės valgysi, laimėjama. Šaldytuvas. Čia stalas toks, galėsim baliavoti. Komoda labai fan. Ai, tu dar kartą nori parodyti. Ten mūsų mašina stovi. Ir vaizdas pro langą. Reikia išjungti šviesą. Nu, rytoj parodysim. Gerai, mūsų abi tave vedasi toliau. Mes mėgosim su mano mažųjų brolių aščių. O čia bus mūsų spinta. O čia dar. Va. Vienas turėsit spintą ir kitas. Viena pusė. Ai, ne. Ne. Bet mes turim lygintuvą. Uhu, kaip gerai. Galim čia slėpti. Gerai, kadangi mes alkaini kaip šunis,
Tai mums nupirko picus. Tai va, reikia išsiaiškinti, ar čia veikia orkaitė ir pasišildyti picus. O čia tikiuosi elektriniai jinai. Ar dujini? Ok, einu aiškintis. Nieko nematau. Nieko nematau. Atvežiavomės prie vieno bokšto. Važiuodami mane... Oi! Mane kažkas pagavo. Atvežiam prie vieno bokšto. Ir dabar einam pasižiūrėti, iš tikrųjų iš toli atrodo toks. Nu, bokščiukas nedidelis. Šimtoj parodys, kokis nedidumo ir koks atsiverina čia vaizdas. Žmonės įjungia virdulį ir tada eina filmuoti. Žodžiu, buvom apsipirkti, nuėjo dar kažką atnešti, bet čia ne prie ko, visa kita prie ko. Tai dalykas koks. Pirmiausia, kadangi čia nu, maisto kaip ir nėra, mes šį gyvensim pakankamą laiko tarpą, tai nusipirkom, pirmiausia, nusipirkom padažo bolonezę, tada kapučino buvom Lidlę. Kapučino tokį. Evita grįžo su arbūzu, va tokiu, va, nedėk ant žemės. Tada šeimina mėgsta arbatą šitą, nusipirkom mėlynių uogienės. Čia yra tualetinis popierius. Tada pesto padažas, čia kaip ir Lietuvoje, čia kažkoks dalykas, kuris, kaip suprantu, tepamas ant kažko. Tada čia grietinė arba sūris, nežinau, creme fraise lager, nežinau. Sviestas, dešrelės, čia kaip ir viskas aišku, sausainiukai, mini brownie, tokių lietuvo šitų mačių, šitų ne. Tada šampinjonai marinuoti, ok, mačius, šitas arba ta labai įdomi turėtų būti. Tada tokie pat sausainiukai, batonas tas prancūziškas bagetė, pipirai, česnakas, krapai, muilo čia nebuvo, tai nusipirkom, tada kava, kavos vos radau tokios. Aišku, ėmėjau specialiai nedidelį, gal kitokį kokį parduotuvį rasim normalių, nes yra arba kapsulėse, arba pupelės, arba tirpi. Gal dvi rūšys yra tik paprastos kavos ir buvo viena ten pusė kilogramo, kita dupiam. Tai va šitą pasiėmė dupiam, rankšlas čia virtuviniai, tada čia yra, nu, arbūzą jau rodžiau, tada čia yra, ten padėk, tada sūrio tokio pasiėmė, kažkokio padažo. Žiūrėjau, galvojau, gal šitas tiks daugiausia kur. Taip, tada žiūrėjau, labai žmonės perka tokius melioniukus mažiukus. Tik nežinau, kodėl prieš tai jos labai uostų. Matyt, nesu tokia įgudas, kad suprasčiau. Tada kitas dalykas, sakė, šitas sūris labai skanus. Tada su muštiniam paėmė šitų dalykų. Vyras rytoj darbą vešis šitą. Tada paėmiau ryžių, čia kaip jinai kaip ir Lietuvoj, pakanų riešutų kelionių, į kalnus keisim, tada tokių kažkokių tai dalykėlių. Nusipirkom bulvių, svogūnų, obolių vanduo, tada tokios duonos, kažkokios be plutelės, tokios duonos, aliejus, tokiam butelį, aisbergo salotas, tada sūrį kažkokį tokį paėmiau. Nežinau, čia jis kaip ir kažkur užpilti, gal nelabai supratau. Tada mėsytės, kad būtų makaronai, 2-3, man atrodo kažkur be spagetį. Oi, spagetį yra. Tada gurkai, tokie vaduonino sumuštiniam, pienas, kas irgi keista, kad pieno nemačiau paprasto, tik tai va tokį tą ilgo galiojimo. Sustabdykit, prašau, aš filmuoju ten kažką.
Tada skutimosi putos, miltai, čia yra tik po kilogramą, kažkodėl didesnių nebūna, pomidoriukai, tada dešra, spageti, 30 kiaušinių, apelsinų sultys, misliai, nealkoholinis kažkoks kokteiliukas citrininis ir tada kruasanai su kažkuo. Čia, aš kaip suprantu, jūs reikia 12 minučių pašildyti. Tai va, tai toks apsipirkimas ir tai yra 108 eurai. Tai, aišku, kaip perki visko, na, pirmą kartą, kitą kartą, kai važiuosim apsipirkti, nereikės tikrai tiek daug, bet tai jau žinom, kad pamiršom kakavą, tai tiesiog tam tikrų dalykų tikrai nereikės. Tai va, einu išdėlioti ir einam pusryčiau, nes iš tikrųjų jau yra laikas 11 valanda, reikia lėkti prie krioklio. Tai ta proga, reikia pavargyti ir lėkti, kol neįkaito oras labai.